Hello. Baltikum auksinis. Vasarį bus geriausias jūsų kino teatras. Repertuaras patiems išrankiausiems. Kultinės vampyrų sagos pradžia – Saulėlydis. Brolių Koenų išmonės viršūnė – Perskaityk ir sudegink. Gražiausia šiuolaikinė pasaka – Nimes sala. Švelnus romantiškų istorijų kokteilis – Paryžius. Linksmai liūdna – Odė meiliai – Elegija. Šarminga nuotykių komedija – Bėgam, bėgam. Lietuvių kilmės aktoriaus triumfas trileryje – Largo Vinčas. Ir šmaikšti lietuviškų šaknų režisieriaus komedija – Agentas 117 – Rio neatsako. Kinomaniškas – Baltikum auksinio vasaris – su lietuviškais akcentais. Largo. Largo Vinčas.